Labas vakaras, mėly žiūrovai. Su jumis laida Sportas. Per temiausią laiką apžvelgsime praėjusios savaitės sporto įvykius. Naujieji krepšinio klubo Dzūkijos žaidėjai Alytuje lyja prakaitą treniruotėse. Duodami savo pirmąjį interviu, krepšininkai pasidalino pirmais įspūdžiais apie miestą, komandą ir savo stipriąsias savybes. Krepšinio klubas Alytaus Dzūkija užpildė spragas centro ir žaidėjo pozicijose ir jau pilna sudėtimi gali ruoštis ateinančioms Lietuvos krepšinio lygos kovoms. Alytaus Dzūkijos vadovas Antanas Sakavickas paaiškino, kodėl užsitęsė žaidėjų paieškos. Rinkoje nėra tiek daug krepšininkų ir iš tiesų tos paieškos buvo pakankamai sudėtingos. Aišku, mes gynėjo pozicijoje ieškojom gynėjo, kuris galėtų žaisti tiek į žaidėjo, tiek atakuojančio gynėjo pozicijoje, plus mums buvo reikalingas truputį aukštesnis gynėjas, negu kad turėtas iki tol 1,80 m Kenny Braunas. Aišku, pajukausiu, kad galbūt ieškojom ir Brauno, nes vieną Brauną keičia kitas Braunas, tik tai Eliach, garsaus NBA tėčio Maiko Brauno sūnus, du kartą NBA čempiono. Taip kad labai atletiškas krepšininkas ir tikėsimės, kad jis mums labai stipriai padės būtent užpildyti tą spragą, kurią patyrėme po Kenny Brauno išvykimo. Kas liečia antrą žaidėją, tai yra penktos pozicijos, vidurio polėjo pozicijos žaidėjas. Mes taip pat ieškojom žmogaus, kuris galėtų ne tik tai žaisti pick and roll ir grumtis po krepšių, bet kuris galėtų įmesti ir iš vidutinės distancijos, ir iš tritaškio zonos. Taigi Keremas Kanteras yra būtent toks žaidėjas. Po pirmosios bendros treniruotės amerikietis Elija Braunas pasidalino įspūdžiais apie orą, komandą ir savo žaidimo stilių. Aš esu sujaudintas galimybė susipažinti su komandos draugais ir tikiu, kad mūsų laukia geras smagus krepšinis. Laukia yra daugiau sniego, nei aš įpratęs matyti, bet viskas yra gerai. Pasiūlymo ilgai nesvaršiau, nes žinojau, kad tai mano nauja karjeros stotelė. Tikiuosi, kad pateksime atkrintamąsias rungtynes ir suteiksime miestų džiaugsmo. Kalbant apie mano žaidimo stilių, tai mėgstu pelnyti taškus, įtraukti komandos draugus į žaidimą, neleisti savo dengiamam žaidėjui pelnyti taškus ir tiesiog įnešti energijos į komandos žaidimą. Turkas Keremas Kanteras taip pat teigė, kad žinojo, kur važiuoja ir maloniai atsiliepė apie Alytaus klubą. Man nereikėjo daug laiko nuspręsti, ar vykti čia ar ne, nes labai gerai žinau, kad Lietuvos krepšinis yra labai konkurencingas. Aš jaučiuosi labai gerai, aplink mane daug gerų žaidėjų, geras treneris, kuris labai gerai supranta krepšinį. Aš esu labai artimas su savo broliu, dažnai stebėdavau jo rungtynes, kai tik turėdavau laisvo laiko. Jeigu jis turės galimybę atvykti čia, jis mielai ją pasinaudos. Debiutuojančius naujokus Lietuvos krepšinio lygoje jau išvysti galėsime artimiausiose Alytaus Dzūkijos namų rungtynėse, kuriuose alytiškiai vasario 3 dieną, 18 valandą, priims Kėdainių Nevėžį. Regionų krepšinio lygoje rungtyniaujantį Alytaus Dzūkijos 2 ekipą nutraukė pralaimėjimų seriją. Alytiškiai išvykoje įveikė Vilniaus Ryto antrąją komandą. Alytaus Dzūkijos dublerių ekipa išvykoje nutraukė 5 iš eilės pralaimėjimų seriją. Regionų krepšinio lygos rungtynėse Alytiškiai sostinėje nugalėjo Vilniaus Ryto antrąją komandą. Susitikimą komandos pradėjo labai rezultatyviai rengdamos trumpas greitas atakas, tačiau nei vienai komandai įgyti pranašumo per pirmąjį rungtynių ketvirtį nepavyko – 27-27. Antrajame kėlinyje taip pat vyravo apylygis žaidimas. Martyno Pocevičiaus dvitaškiai Alytiškiams buvo suteikę 5 taškų persvarą, tačiau iki ilgosios pertraukos jis subliuško – 50-51. Trečioje rungtynių dalyje ant parketo sugrįžę Dzūkijos dubleriai varžovams neleido žaisti jų norimo krepšinio, o patys puikiai išnaudodami aukšto ūgius po krepšiu įgijo rekordinę 7 taškų atsargą – 65-72. Ketvirtajame kėlinyje Ryto 2 ekipa dar bandė prisivyti svečius, tačiau Alytaus komanda laikė atotrūkį tarp komandų ir iškovojo pergalę – 80-88. Alytiškių komandoje įsiskyrė 22 taškus pelnęs Martynas Pocevičius ir 20 pridėjęs Rokas Bučys. Vilniečių ekipoje pasižymėjo Julius Vainius ir Danielius Baslyk, atitinkamai pelnė 26 ir 17 taškų. Trečiadienio vakarą Alytaus arenoje sužaistos Lietuvos rankinio lygos varžybos, kuriuose susitiko Alytaus Varsos Stronglaso ir Kauno Granito Kario rankininkai. Po įspūdingai Alytiškių sužaisto pirmojo kėlinio varžovai rungtynėse nebesitiesė ir Alytaus klubas šventė užtikrintą pergalę. Po daugiau nei mėnesio pertraukos į Alytų sugrįžo rankinio kovos.
Trečiadienio vakarą Alytaus arenoje sužaistos Lietuvos rankinio lygos rungtynės tarp šeimininkų Varsos Ranglasų ir Kauno Granito Kario ekipų. Pirmasis kėlinys prasidėjo akivaizdžio dzūkų dominavimo ir kėlinio įpusėjus Varsas Ranglasas jau pirmavo 9-4. Po kelių minučių komandas jau skyrė 10 įvarčių, tačiau ir šios persvaros dzūkams nepakako ir jie kėlinį užbaigė pirmaudami 20-8. Antrasis kėlinys čempionato lyderiui Granitui Kariui buvo palankesnis, tačiau vis tik nerezultatyvus. Nors kauniečiai stengėsi tirpdyti dzūkų persvarą, tačiau pastarieji arčiau nei 8 įvarčiais varžovų neprisileido. Kėlinys baigėsi užtikrinta Alytaus Varsos Ranglaso pergalę 29-18. Alytaus Varsos Ranglaso ekipoje išsiskyrė Deivas Eidukonis pelnęs 8 ir Nedas Buronko įmetęs 6 įvarčius. Kauno Granito Kario komandoje rezultatyviausiai žaidė Modestas Štarolis pelnęs 7 bei Tadas Bučinskas įmetęs 4 įvarčius. Alytaus Dainavos futbolininkai šį sezoną žais Lietuvos futbolo federacijos pirmoje lygoje. Šiuo metu klubas ieško vyriausiojo trenerio, naujų žaidėjų ir jau lipdo komandos kontūrus netrukus ateinančiam sezonui. Nepavykus susitikrinti reikiamas finansinės paramos, Alytaus Dainava 2019 metų sezoną, kaip ir pastarusius 3 metus, pasitiks antroje pagal pajėgumą šalies lygoje. Miesto savivaldybės parama ateinančiam sezonui turėtų siekti kiek daugiau nei 60 tūkstančių eurų. Planuojama, kad komandoje turėtų likti dauguma praėjusio sezono žaidėjų. Taip pat į peržiūrą atvyks keletas įvairiose Ukrainos jaunimo rinktinėse žaidusių futbolininkų ir kitų legionierių. Šiuo metu vykdomos derybos ir su keliais potencialiais treneriais. Jų pavardės ketinama skleisti artimiausiu metu. Į pirmąją treniruotę dainaviečiai rinksis vasario 4 dieną, o vasario 12 dieną numatytos pirmosios draugiškos rungtynės Marijampolėje, kur dainavomės iššūkį lygos sezonui besiruošiančiai Trakų komandai. O vasario 23 dieną išvykoje dainaviečiai susitiks su Donato Vencevičius treniruojimai su Valkų Vygrį futbolininkais. Sekmadienio popietę dailidės ledą okupavo moto varžybos. Tradicija tampačios Alytaus motociklo klubo devyniukės organizuojamos varžybos sukvietė kone 100 dalyvių šviesos Lietuvos. Pirmą vasario sekmadienį ant Alytaus didžiosios dailidės ežerėlio surinktos jau tradicija tapusios keturačių motociklų su priekabomis ir motociklų varžybos Alytaus rajono mero taurį laimėti. Alytaus motociklų klubo devyniukė organizuojamos varžybos sveikinimo žodžiais atidarė garbų svečiai. Džiaugiuosi, kad jau tampa tradicija, kad Alytaus miesto teritorijoje rajono meras Algirdas Rubliauskas įsteigęs taurę sukviečia tokį būrį žmonių. Gerų įspūdžių, šiltų emocijų, perduodų merų linkėjimus. Jis jau tikrai sveiksta, tikėkimės kituose renginiuose dalyvauti galės. Už gerus startus, už gerus rezultatus. Šiandien ir po mėnesių visi, kurie čia susirinkę. Geros sėkmės. Ačiū. Aš tai norėčiau padėkoti sportininkams, kurie susirinko gausiai iš visos Lietuvos, palinkėti jiems gerų startų, žiūrovams gerų emocijų. Ir aišku, norisi padėkoti organizatorius, visų pirma Nerijui, kad jie tokiais ir šiais reikiniais organizuotais reikiniais garsina mūsų miestą ir važiuoja už Alytų. Dėkui. Alytaus motociklų klubo devyniukė prezidentas Nerijus Sipavičius pasidžiaugė dideliu žiūrovų susidomėjimu šiuo sportu. Kaip matote, turim tikrai daug sportininkų, daug dalyvių iš visos Lietuvos. Daug, aišku, ir palaikymo grupės žiūrovų tikrai sutraukė tokios adrenalino kupinos varžybos daug didelį susidomėjimą. Klubas jau eilę metų organizuoja ekstremalius renginius. Klube mes turime daug sportininkų, prizininkų ir čempionų. Ir kas metai atiduodam duoklę Alytaus miestui, garsindami savo klubą ir darydami gerus renginius. Renginio organizatorius Saulius Janulevičius teigė, jog atšilęs oras nėra palankiausias dalyviams, bei papasakojo apie šio renginio tikslus. Organizuojame antrą žiemą ant didžiosios dalies ledo varžybas. Aišku, oras mūsų nelepina, tiksliau sąlygos pliusinės oro temperatūros, bet susirinkom, matau, entuziastų virš 70 ir džiaugiamės, kad Alytaus turi tokį nuostabų renginį ant Alytaus didžios dalies ledo. Iš šių varžybų tikimės ne tik, kad motociklistai mėgautųsi žiemos malonumais, bet ir mokytųsi slidžioje trasoje, kaip elgtis su motociklu, kaip slyst. Ir mes tą patį gyvenam Alytuje.
Iš viso varžybose dalyvavo 78 dalyviai, kurie apdovanoti rėmėjų prizais, o greičiausiems įteikta Alytaus rajono mero taurė. Vakar Alytaus Dzūkijos komanda Lietuvos krepšinio lygos varžybose iškovojo labai svarbią ir užtikrintą pergalę prieš turnyrinės lentelės kaimynus – Kėdainių Nevėžio krepšininkus. Įspūdingai debiutinės rungtynės sužaidė Alytaus klubo naujokai. Sekmadienio vakarą Alytaus Dzūkijos krepšininkai visus savo sirgalius sukvietė į Alytaus areną, kur alytiškiai namuose priėmė turnyrinės lentelės kaimynus – Kėdainių Nevėžio krepšininkus. Lietuvos krepšinio lygoje debiutavę Dzūkijos naujokai sužaidė įspūdingas rungtynes ir padėjo padovanoti alytiškiams pirmąją pergalę šiais metais. Nuo pat pirmųjų susitikimo akimirkų Dzūkija pabėgo į priekį 11-3 ir privertė varžovus juos vytis iš paskos. Keli taiklus Nevėžio amerikiečio Chauncey Collinso tolimi metimai svečius kiek priartino, tačiau po Kėdainiečių krepšių galingai trodžiusi Alytaus priekinė linija varžovus varė į neviltį. Po pirmojo kėlinio Alytaus klubas pirmavo 25-15. Antrasis ketvirtis taip pat beviltiškai klostėsi Nevėžiui. Greitos Andrejaus Urlepo treniruojimų žaidėjų atakos dažniausiai baigdavosi lengvais taškais. Po sužaistų 20 minučių užtikrintas saugia persvara įgijo šeimininkai 51-30. Po didžiosios pertraukos atotrūkis tarp komandų buvo pasiekęs 25 taškus, tačiau paskutinėme kelinyje Nevėžis jį ėmė tirpdyti. Svečiai baudė Dzūkiją už klaidas ir netikslius metimus, bei taip sumažino deficitą iki 13 taškų. Vis tik didesnės intrigos Nevėžis nesukūrė ir Dzūkijos klubas šventė pergalę 86-73. Dzūkijos gretose puikiai pasirodė klubo naujokai. Kerimas Kanteris pelnė 19, o Elija Braunas surinko 14 taškų. Taip pat Dominikas Domarkas įmetė 11, bei Egidijus Dimša ir Matas Jogėla pelnė po 10 taškų. Nevėžio komandoje įsiskyrė Chauncey Collinsas ir Martinas Junakovičius, atitinkamai pelnė 20 ir 14 taškų. Alytaus Dzūkijos vyriausiasis treneris Andrejus Urlepas pasidžiaugė pergalę bei sėkmingų naujokų žaidimų. Mes labai laimingi, kad laimėjome pirmą kartą šiais metais. Tai buvo labai svarbios rungtynės dėl aukštesnės vietos turnyrinėje lentelėje. Žinojome, kad bus sunku, todėl žaidėme susikaupę ypač pirmoje rungtynių pusėje. Antroje leidome jiems įmesti lengvų taškų. Jie grįžo į rungtynes, tačiau padarėme gerų dalykų ir laimėjome. Manau, kad visi pamatė, kokie mums yra svarbūs naujokai. Tikimės, kad jie žaisti geriau, jie labai svarbus mūsų rotacijai ir sugeba padaryti gerų dalykų. Svečių komandos vyriausiasis treneris Darius Dimavičius teigė, kad komanda nuo pat varžybų pradžios nesilaikė žaidybinio plano ir tai lėmė pralaimėjimą. Trumpas komentaras, kad ruošiamės, noriu pasveikinti pirmiausia Dzūkiją su pergalė, tikėjomės tokių rungtynių, Alytui yra žaisti sunku visą laiką. Ginasi nespecifiškai, šitoje salėje žaidžiant reikia pataikyti, ką ir sakiau savo žaidėjom. Nepataikėm pirmą pusę, jie pataikė viską, pirmą kėlinį, kai gauni 20 taškų. Pas Dzūkiją namuose yra sunku labai sugrįžti žaidimą. Vienas dalykas, antras dalykas, gynyboj, ką tarėmės daryti prieš varžybas, visiškai neįvykdėm. Nuo pat pirmos gynybos turėjom ieškoti būdų, kaip apsiginti prieš juos, neradom. Galų galę suradom kažkokį būdą, kaip gintis nuo jų pikenrolų ir prieš juos, buvo per vėlų. Kitas namų rungtynės alytiškai žais vasario 10 dieną, 17 valandą, prieš Kauno Žalgirį. Tai tiek sporto naujienų šį vakarą. Laidos įrašą galite rasti portale dzūkijos.lt. Gražaus ir ramaus vakaro. Iki.